Pone pirmininkė, kolegos, ar milijardų eurų netidėliotina parama gali išspręsti biglių Europą krizę? Manau, kad ne. Kol kas Europos žmonės nemato jokių konkrečių veiksmų šalinančių Afrikos žmonių perkelimų į Europą priežastis. Gyv bandymų įveikti pasekmes rezultatas – antidemokratiška valstybių suverenumą ribojanti pabėgėlių padalinimo pagal kvotas politika. Neka mažesnė problema keuros išorinės ES sienos, o savo vidinės sienas užtvert bandančios valstybės skelbiamas vos ne Europos priešais. Valios primetimas valstybėms, kurios nesutinka su kvoto politika, yra tiesioginis kišimasis į jų suverenitetą ir nepriklausomybę. Pabėgėlių amplūdis į Europą – tai ateities krizės užuomazgos. Galime ir privalome nuo jos apsiginti, tik turėkime pakankamai ryšto ir principingumo. Europa niekam ir už nieką nėra skolinga. Ji atvira svečiams, bet ateinantiems prie paradinių durų, o ne į namus lipantiems per langą. Visuomenė laukia, kad mes pradėtume tuos namus ginti. Dėkujame.